Sveiki gyvi. Neįprastas man darbas. Tai šienapjūtė. Bet šienapjūtė yra štai kviečiai. Na, čia ta galvaukė, čia labai buvo prižėlus daug žolių. Tai nusprendžiau nupjauti šieną, nes kitaip nesusitvarkysiu su pikžuliam, reik būtinai suskusti tą galvaukę. Ir čia tokie veltiniai, štai tokie veltiniai, kad nu čia ir tik pradalgiai yra grinai ant tos vietos. O šiaip tai čia yra laukas tas, kuris yra bandymai su plocher produktais. Čia būtų kontrolė. Čia veisės cepelin. Čia nenaudota jokių fungicidų. Jo labiau insekticidų. Ir čia nenaudota ir plocher produktų yra. Šioje vietoje. O, visi, kas buvo pas mane čia lauko dienoj, tai ten toliau yra uoliukas ir ten yra būtent panaudotas plocher produktai. Tai va, o tos galaukės nušienavau, kaip minėjau, čia dėl to, kad paprasčiausiai susitvarkys su pikžolėm. Nes kito būdo aš nematau. Nes ta vienskiltės tos pikžolės, nu, jas sunku sunaikinti, jos vien su purškimu nepavyksta niekaip sutvarkyti. Tai va, čia gal šioks toks ir yra minusas, sakykim, nuo til technologijai. Bet aš manau, nieko aš čia labai nenusikalsiu šitai technologijai. Jeigu aš tą paviršių negiliai suskusiu, sudraskysiu tas velėnas sužėlusias galų laukiai ir nupuršiu po to, kai vėl atžels su glifosatu. Manau, čia didelio nusikaltimo nebus. Tai va. Einam pasižiūrėti. Nu, kaip kviečiai jau visumoj, tai eina vienai par kitaip, jie eina link brandos. Yra va tokios, kažkokios lomas, va tokios va nuo sausros biški šiek tiek pagedė, bet čia yra tokie 5 kvadratai, toksai lapinėlis, o tai šiaip visumoj, tai kviečiai gan neblogai atrodo visumoj. Ir čia yra laukas, kur būtent yra pasėtos 3 veislės, o šita veislė yra cepelin. Jos aš šiemet nenaudojau jokio augimo reguliatorių, nes kadangi buvo sausra ir šalta, tai paprasčiausiai nemačiau būtinybės naudoti. Taškyt pinigus. Tai va, ateinu čia į bandymą su plocher produktais. Tik tiek, kad mes dabar realiai nieko kažko ypatingo nepamatysim. Čia va tas kolelis žymi vietą, kurioje yra išpurkšti plocher produktai. Bet kaip minėjau, mes čia realiai nieko nematom kol kas. Na, ką žinau, nenoriu burti, bet iš tikrųjų tai kitokie ekstremalūs metai. Vienintelis, kas matosi ant dirvožemio. Dirvožemis tai aišku skiriasi.
ten, kur buvo plocher produktai naudoti. Dirvožemis turi tokią struktūrą. Na, kviečiai šiek tiek, gal kiek ir žalesni, jeigu taip žiūrint. Bet čia žmogaus akimis, kaip sakoma, nenustatysime to žalumo. Geriausias nustatymas bus, kai su kombainu nukulsim, sakykime, ten kontroliai, kur nenaudota yra ir čia, kur naudota. Tai va. Tai va, čia yra veislė Cepelin, ten toliau yra veislė Delovar ir Valhal. Nu, ką galiu pasakyti apie tas veislės? Delovar ganėtinai gražiai atrodo. Man kas joje patiko, kad ši veislė turi platesnius lapus. Galim paeiti, pasižiūrėti iki jos. Na, štai va čia va, yra riba tarp cepelino. Cepelinas va yra šitoj, o šitoj pusėje yra Delovar. Ir kaip akivaizdžiai matosi, spalva skiriasi. Delovar žymiai žalesnė, jeigu taip pasižiūrėjus, ir žemesnė, jeigu taip pasižiūrėjus. Nežinau, per kamerą matysis, nesimatys, bet kažkur tai apie 10 cm Delovars yra žemesnis. Lapai labai gražus, platus. Tokie. Aišku, jau dabar tam tarpsnį yra šiek tiek ligų. Gal, sakykim, čia fungicidų yra nenaudota. Atliktas tiesa vienas fungicidinės purškimas ten su bio preparatu, sakykim. Ir viskas. Tai va, o daugiau viskas daryta būtent va šitoj vietoj yra tas pats. Čia yra tiek čia yra naudoti plocher produktai tom abiem veislėm. Nu, ten toliau yra Valhal. Bet Valhal, jinai lygiai taip pat kaip ir Cepelinas, kažko labai man taip išskirtinai neišsiskyrė labai. Jinai ir panašaus ūgio, ir panašaus išsivystimo, gal trupučiuką šiek tiek gal vėlyvesnė, jeigu taip žiūrint į atspalvį tolumoj, matau, kad jinai šiek tiek žalesnė yra, sakykim, lyginant su Cepelinu. Tai viena, kad atsėlis turi daug reikšmės, ten yra geresnis, sakykim, Valhal. O rodiklių kol kas nežinau, kiek žinau, jinai yra maistinė, tas pats ir Delovar yra maistinė. Pasižiūrėsim, kai nukulsim, galima bus papasakot plačiau apie ją šiek tiek. Auginasi tikrai nesudėtingai. Augimo reguliatorių tikrai nereikėjo naudoti ir jinai yra tikrai neaukšta. Man taip, jeigu pasižiūrėjęs, jinai taip atrodo. Ir jeigu lyginant cepelinas yra, sakau, kokį 10, netgi ir 15 cm aukštesnis. Tai va. Tikimybė, kad Delovar suguls yra labai nedidelė. Varpos tikrai gražios, tokios gan įspūdingai atrodančios. Yra visokių, yra didesnių, yra mažesnių, aišku, ant to vėlyvesnių. Jinai krūmyjusi gan neblogai. Nu, aš anksti pasėjau, kaip 10 kažkur tai sėjau, rugsėjo. Tai tikrai jinai neblogai įsikrūmijo. Čia yra tie tarpueliai yra 16-20. Štai tie, kur 20, tai tie tarpai biškį didesnį matosi. Cepelinas, o kadangi aukštesnis yra šiek tiek, tai jisai beveik uždengęs. O Delovaras, jisai visiškai pilnai neuždengė, sakykim, to 20 tarpueilių. Tai va, tiek žinių dabar tuo kartu. Parodysiu
trupučiuką vėliau, nes kolega turi žeminių miežių, tai greičiausiai kitoj savaitėje gali būti, kad ir jau kulsim, nes žeminius miežius jau didžioji dauguma ūkininkų jau kulė, tad susimatysim kombainę. Tai va. Tiek šiandien ten norėjau parodyti. Iki sekančio susimatymo greito. Ate.